Sveiki visi, labas vakaras, jau vakarė, saulė leidžias, noriu spėti, kol saulė nusileis įsikurti vienoj tikrai pasakiškoj vietoj. Greit susikrojau daiktus, tai viskas, kas čia žodžiu miegui, plus maisto, ten technika, nieks per daug nesikeičia, šį kartą bet to dar papildomą maišą, be priekinių tašiukų. Trumpa išvyka, nežinau, ar rytoj nakvosiu, šiandien tikrai nakvosiu, rytoj rodant nakties lietų, tai dar pagalvosiu, bet dabar mes galim jau judėti, šiaip čia labai netoli, gal kokie 5 km, tai šiandien darysim atvirkščiai, šiandien važiuojam, nakvosim, rytoj keliamės, minsim daug, reikia ruoštis kelionai, tai su daiktais bus pats tas rytoj nemažai kilometrų prisiminti. Tai ką, sėdom, važiuojam. Geras šiandien oras, gražu, super. Pačiu laiku šiandien susiruošiau. Noriu greičiau pasistatyti palapinę. Iki kitos kelionės liko tik mėnesis, plus minus. Tai jokingiausia tai, kad treniruoju saloj, kur nėra kalnų. Tai numatysim. Tai pramėjai savo. Saulytė leidžias. Šiaip šita sala visa, tai kaip kryžiukai nuliukai, tie keliai. Nu, čia va miškų biškelė, už tų miškų jau bus ir paplūdimis. Kai saulė leidžias, tai jo, gražu, bet dar gražiau, kai saulė būna beveik nusileidus. Toks oranžinis horizontas matas. Stirniukai va. Opa. O, man reikia už to miško. Tai atvarysim į gražų vaizdą. Bet mes varom čia nai. Ir atvarysim prie paplūdimą. Girdis jau kažkas tūsina. Va, maždaug taip, nes čia miškas, čia kopas, tokias didesnės kopas nei prastai šioj saloj, paplūdimys ten ir vanduo. Einam toliau. Galima tokiau navėjo, bet aš tai norėčiau su gražesniu vaizdu. Tenai, pamėgot. Parkavau. Ne, reik paieškoti iš tikrųjų vietos. Tokios biškelį lygesnės. Čia visokiausi tokie krūmai ir panašiai. Čia suoliukas, ten mašina. Čia visai gal nais būtų. Čia jau žiauriai akivaizdžiai turbūt būtų. Bet čia būtų visai cool. Jei ne šitas kupstas. Tas kupstas gerai atrodo. Šitą kaulą viskas. Tai va, čia taip ir atrodo viskas. Nu va, atsitrenkiau čia. Šiaip visai faina šita vieta, bet šitie augaliukai netrodo patogus. Ten kažkokia, kaip ir laužavietė už šitų kalbų, ten žmonės girdis. Man patinka ta visa vieta, aš tai galvoju tenai varyti. Reik persinešt daiktus. Aš galvoju, biškelį bus vėjuko. A, bet tu skirtumas. Nešam daiktus. Čia dar visai fainai. Jo. Dar ir dvirutį reiškia atsinešti. Opa. Opa. Nu, dar turim laiko. Saulė dar nenusileido. Dabar dvi ratukai, ne? Jau, subražės man čia visko. Aišku, atvirokai, bet tu čia sutems. Niekas nieko nesimatys. Wow. Dviračio gabenimas.
dviratukas, kol kas tegau būna. Ojei, kaip negražiai, ojei. Skauda žiūrėt. Nu ką. Šita vieta man visai patinka. Čia ir nakvosiu. Nu va, po truputį auga kupstas. Dar vienas tarp šitų. Nu kažkaip taip. Jo. Tengi čia jau eina žemyn, ten jau eina žemyn. Plius minus šitą vietą išnaudoja. Dar kur galvo bus, reiks daugiau gal smėlio pakast po apačią, nežinau. Kažkaip taip. Saulė dar nenusileido galutinai, ganėtinai šilta. Palapinė pastatyta, biškelis smėlio. Ten jau padėjau kilimėlį su savo miegmaišiu. Šiam sezonui daiktų neatsinaujinau. Viskas liko tas pats. Tik ką, eisim pavakarot. Dar daiktus susinešti. Dar pagalvot, kaip tą dviratį geriau palikti. Nu va, kažkaip taip. Aišku, buvo galima labiau taip dviratį čia priglausti. Ai, bet gerai ir taip. Bent jau šiandienai. Ainam. Opa. Va čia galima bus atsisės. Išsėdėt. O ne palapyną. Ką, šiandien pasiemu varštėlį tokių. Ramiai tik visiškai ryti šito kavutę šausiu, manau. Kažko labai jau taip nesigaminsiu. Norėjau spėt iki kol saulė nusileis pasidaryti visko. Nu va, dabar yra pats gražiausias turbūt momentas saloj. Nu, žiauriai gražu. Nu, tikrai man čia patinka. Va, dar galvojau, gal va tenai. Na, ko, ten yra miškas irgi. Ten išsiaiškinau nudistų paplūkdymys. Nu, bet dabar ne vasara. Bet ten irgi būtų visai nebloga vieta. Bet man atrodo, čionai fainiau šiek tiek. Irgi taip miškelio yra, kopas, nu taip super, tikrai. Šiek tiek vėjelis atsirado, bet nieko. Neturėčiau sušalti jau naktį. O jei sušalsiu, tai nieko baisaus neatsitiks. Tai va, taip ir gyvenam saloj. Žiauriai smagu šiaip čia. Žiauriai. Žiauriai gražu, žiauriai smagu. Op. Tai va, pabaigiam šiandien dieną. Susitiksim, ką rytoj iš ryto, matysim, kaip megosim. Nulis jau matosi, tamsiau. Jokių žmonių čia nėra. Nu jau, palapiniai, nedaug čia pas mane vietos. Kilimėlis jau viskas, man atrodo, jam jau chana. Miškelis mėlo, na bet nieko. Tik ką, einam megot, manau. Šiek tiek vėjelis pučia, tuoj 10. Labanaktis. Dabar 3 ryto, bet tai čia girdėsi vandens šniokštimas, tai vėl kyla vanduo ir labai tas jaučiasi. O šiaip tai tiek daug žvaigždžių, taip gražu. Na, aišku, jūs dabar nieko nematot. Net krentančių mačiau. Nu tai labas rytas, aš jau vandenuką šildau, noriu kavytės. Jau po truputį šviesėja sudėti. Sudėtinga čia megot, sudėtinga. Dar truputį pasikaitintus galima jau gert kavą. Kavytė gatava, jau ir žvaigždžių beveik nebesimato. Paukščiai čia lygiai ištisai. Paukščiai. Pasirašiau, gražus rytas, gražios spalvos. Čia smėliukas dabar šiek tiek bus, tada ant asfalto išlysiu. Tai nežinau, čia šiandien daugiau miegojau ar daugiau žvaigždžių mačiau. Ką aš čia daugiau veikiau, nežinau. Bet šiaip iš tikrųjų pirmą kartą buvau tokioje atviroje vietoje ir turėjau galimybę žiūrėti į žvaigždes. Žiauriai fainai, tai žinokit, jeigu kažkada kažkur būsit gamtoj, tai kuo atviresnė vieta ir op, žiūrėkit į dangų, jeigu nesimiegos ar negalėsit miegot, būtinai pabandykit adęs eikti savo
Žiauriai gražu. Turbūt pirmą kartą tik normaliai ir pasižiūrėjau. Galėjau. Kažkaip buvo proga. Tai va. Nu super, rytas. Pradedam naują dieną. Jau va ir šviesa. Tai šiandien noriu aprodyt labiau gal pačią salą, tuos visus namukus ir panašiai. Tai manau, prasivažiuosim, pafilmuosim, pasitreniruosim. Nu, turiu jau 30 km, bet dabar prieš vėją 10 kilų. 10 km yra maždaug, o daugelis mina šiandien dviratukų. Čia, kur yra daugiau tokio miestelio, tai mažesnis vėjas. O čianai lėktuvėlių dar yra, galima paskraidyti, nežinau, kiek kainuoja, bet turėtų nemažai kainuot. Virš salos, taip, op, virš, gal čia kažką rašo. Galima ir internete. Ai, va, 20 minučių, 120 eurų. Ir vėl jie. Žodžiu, šiam 5 km galima padaryti pauzę ir tada jau, manau, damušiu iki 100. Šiandien kokį 100 būtų tikrai smagu. Jei dabar susirasti, kur kas yra. O, nieko nepasiemau gaminti, reik sakiau, da, mušti konservus savo. Dar jų yra gal kokie 6. Iš labai senai dar turiu vaką. Nu jo, skumbrės. Pasižiūrėsim. Nieko. O čia atvarė kažkoks žmogus ir su redučiais išvarė. Tai iš tikrųjų, čia redutininkų tai nemažai. Ir nemažai dar žmonių su šunimi pastebėjau, bet nemažyčiais, o tokiais dideliais. Varo iš ryto pasivaikščiot. Nu, kažkaip atkreipiau dėmesį. Na. Uhu! Pirmasis šimtukas šiemet. Hu, karšta. Visai čia šilta. Jau. Tokiu maršrutuku sukinėjau šiandien. Šiaip gera treniruotė šiandien buvo, bet negeriausia. Dėl to, kad trūksta dar daiktų. Būtų su pilnais daiktais, būtų žiauriai gerai. Šimtukas gerai, bet būtų tikrai faina, jeigu būčiau jau viskas susidėjus, bet to pačiu. Nieko, treniravausi be daiktų po 5 km, paskutiniai raidai buvo keli, dabar va su truputėliu, bet aišku, tas truputėlis praktiškai pagrindiniai, čia tik tai kompo ir kelių rūbų trūksta, bei dviračio priemonių, tai va, tai viskas kaip ir good, jaučiuos gerai, nėra sunku, viskas normaliai, galėčiau dar mint, bet dar yra ir kitų reikaliukų, prie kompiuterio labiau, tai va. Buvo smagi nakvynė, smagu pasivažinėti čia. Eiti išsikraut daiktus, palsėt, atsigaut, nusipraust. Tai ką, šis žygis baigėsi. Bus kitų. Ačiū, kad žiūrit. Prenumeruokit, kas dar to nepadarėt. Susitiksim kitą savaitgalį. Ate.